pradžiai matėsi, kad buvom tokie įstempę, lyg būtų tos pirmos rungtynės. Ačiū Dievui, kad po to pavyko įnešti tos energijos, įmetėm kelis metimus, šiek tiek atsipalaidavom ir pagaliau pradėjom įvykdyti žaidimo planą. Jisai buvo labai pasiteisino mūsų rizikos, mano kai kurių žaidėjų stipriai rizikavome. Treneriai irgi atliko darbą, ko pasakoje išduojame šitą pergalę, kuri pabrėšiu daugam gal nebuvo aišku, kodėl mes šitą kojam gal, nes kitam etape gali būti labai svarbus tas tarpus skaitimas. Kalbant apie Vučevičių, kieno čia didžiausi nuopelnai, kad jį irgi pavyko gana pristabdyti neblogai? Tai vėlgi, sakau, buvo toks įdomas planas, kaip matėt, prieš jį gynėsi šiek tiek ne Jonas, gynėsi Tadas daugiausiai, kaip puikų darbą ir eidavo pagalbą nuo Jono, nes jis būdavo su mažiau metančių žaidėjų, tai sakau, tas trenerių planas šiandien labai blogai pasiteisė. Kas tą pavyko, tada rankė lietu, atrodo, kad tikrai išsimeta kovai labai lengvus metimus, tai tas gynybas buvo gyvai. Jo, bet kas metė, matėt, jeigu pažiūrėtumėt tų žaidėjų procentus, matytumėt, kad jie nėra pats geriausi metimai. Kaip pačiam pavyko irgi gana rezultatyviai pasirodyti? Tai žinot, sakau, mūsų tokia komanda, turim turbūt Joną išsiskirinti tokių talentų ir lygių, visi kiti bartukai pusėjo turim tiesiog padėti vieną dieną vienas daugiau, kitą dieną kitas daugiau, tai čia to nesureišmečiau. Kalbant apie kitus žaidėjus, Lietuvių yra antri turnyrė pagal taškus atsarginių žaidėjų, JAV tik pelno daugiau. Kiek svarbus yra, sakykime, tas indėlis, ar tai yra pagrindinė stiprybė Lietuvių? Labai svarbu, aš manau, kad ir šiandien antras penketas čia atsinešė tos geros energijos ir beras iš minus penkių nuėjome šiek tiek į pliusą. Tai vėlgi, sakau, esam komanda. Čia nei kiek nešabloniška ta frazė šiemet tokia tikrai esame. Ir mažo aikštelės ribų ir ypatingai aikštelė. Pirmą kartą šiame turnyre po pirmą kėlinį atsilikot ir pralaimėjot kėlinį. Kaip pavyko sureaguoti, kaip patiko pačiam, kai komanda sureagavo po tą pirmą kėlinį, kai tą pradžią nesusiklostė, kai prieš tai buvo dviem mačių pakankamai sėkmingi pačioj pradžioj? Manau, kad atsilaikėme. Vien gerai, svarbu nebūti jokia panika. Kad ir šios rungtynės buvo mums savotiškai su toksai pirmasis finalas, bet manau, visai gerai susitvarkėme, nebuvo kažkas panikas. Paties du blokai, kaip tie atrodė, kaip tie epizodai? Gerai. Nežinau, man blogiausia, kad aš kai nublokuoju kažką gerą padarau, nežinau, kaip džiaugtis. Viduje džiaugiuosi, tad labai nemokiu to parašyti. Ne, sakau, atsidūriau tą situaciją, reikia kažką daryti, pakešau ranką, pavyko. Daug buvo kalbama, kad Rokas jaunas yra pirmas žaidėjas, antras rungtynės iš eilės tokios ištikrintos iš jo pusės. Kaip jis atrodo šitose stadijose? Aš atsimenu, per pirmas rungtynės pertrauką prie jo, kai jam minėjo, kur prisimeni praeito čempionato pirmas rungtynės. Jeigu prisiminsim, buvo lygiai tokios pačios, tai nesėkmingos rungtynės tokios yra. Ir jis ištingalo. Jisai geras bičas, neapsikrauna per daug, padarė tinkamas išvadas ir dabar gerai žaidžia. Toliau. Įspūdį paliko JAV ir Graikiją vakar.